Rinkodaros guru. Laida rengiama kartu su rinkodaros agentūra We Are Marketing. Sveiki žinių radio klausytojai, eteryje Giedrius Juozapavičius ir laida Rinkodaros guru. Tie žinių radio klausytojai, kurie mus nori ne tik girdėti, bet ir matyti, gali tai padaryti prisijungę prie internetinio žinių radio portalo arba prie mobiliosios programėlės. Na, o tie, kurie mūsų klauso, tai šitą pusvalandį vėl bus su rinkodara. Šiandien mano pašnekovė, studijos viešnia, Giedrė Kraukšlytė. Labas, Giedrė. Labas, Giedriu. Giedrė yra iš Alma Literos ir ji yra prekės ženklo Kakė Makė vadovė. Taigi, kaip jau suprato mūsų klausytojai, šiandien mes kalbėsime laidoje apie prekės ženklą Kakė Makė. Aš manau, kad bus su Giedrė įdomu pasikalbėti, kaipgi gimsta vaikams skirtas prekės ženklas, kaip šis prekės ženklas keičiasi, kaip nusprendžiama užkariauti ne tik Lietuvos teritoriją, bet ir kitas šalis, tai yra kaip pradeda ženklas skverbtis į kitų šalių rinkas. Na ir to, ko gero, kalbėsim apie naujausią informaciją, tai ką pati Alma Litera yra pasakiusi apie turinio rinkodarą ir kodėl Kakė Makė reikalinga turinio rinkodara ir kas tai iš viso yra. Taigi gal apie viską iš pradžių ir Giedrė, pradėkim nuo to, kokio amžiaus yra jūsų Kakė Makė? Kakė Makė oficialiai yra 5 metai. A, tai jinai iš tiesų yra pakankamai dar mažytė, šis prekės ženklas pakankamai jaunas, taip? Pačiai Kakė Makė kaip personažui yra 5, bet Kakė Makė kaip prekės ženklui, kaip personažui gimusiam knygoje, tai yra kitais metais, va 2020 metais, bus pirmasis jubiliejus bus 10 metų. Aha. Kaip Kakė Makė, kaip personažas gyvuoja rinkoje, bet knygelėje yra 5. Supratau, bet pats personažas buvo sukurtas, grubiai sakant, prieš 9 metus. Taip, 9 metus, 2010 metais su pirmąja knygelė. Tai gal labai trumpai ir apie pačią istoriją, kaip ta Kakė Makė gimė, ji buvo sukurta specialiai sugalvojus, kaip kūrybinis vaisius, ar tai yra tiesiog autoriaus idėja ir po to patapo prekės ženklu, kokia ta genezė? Tai iš tiesų yra autoriaus idėja. Kakė Makė gimė knygoje. 2010 metais pasirodė pirmoji Kakės Makės knyga Kakė Makė ir netvarkos nykštukas. Tikrai tuo metu dar nebuvo galvojama apie Kakę Makę kaip apie prekį ženklą, mes dar gal net to suvokimo tokio neturėjom, kas tas prekį ženklas yra. Tiesiog tai buvo knygelė knygynė, kuri išpopuliarėjo tarsi savaime, ar ne, matydami šią sėkmę, pati leidykla ir autorė kaip ir turėjo tokį paskatinimą kurti ir kitas Kakės Makės serijos knygeles. Na ir žinoma, kai pamatėm, kad pati serija knygų išsiplėtė tikrai į gana didelį mastą ir jau Kakė Makė pati netilpo knygose, atsirado palydintys produktai ir turbūt pirmasis suvokimas, kad Kakė Makė tampa kažkuo mums gal ne visai žinomu, ne visai pažįstamu ir tai jau mes įvardinam kaip prekės ženklo pradžią. Tada pradėjom daryti pirmąsias strategijas, galvojom apie plėtros galimybės ne tik į knygas, bet ir į kitus produktus, kurių, tarkim, pati leidykla negali gamintis, neturi tokios patirties, prasidėjo pirmosios partnerystės su mūsų partneriais ir Kakė Makė išsiplėtė į tikrai daugybę produktų ir paslaugų. Apie tai, Giedrė, mes tikrai šiandien pašnekėsim, nes, man atrodo, tai yra labai įdomus ir netgi iš vienos pusės fenomenalus reiškinys Lietuvoj, jeigu kalbėt apie tą prekės ženklo transformaciją iš knygelės personažo jau į normalų prekės ženklą. Taip. Bet šiek tiek dar informacijos, tai kiek šiandien dienai šalių, na, pažįsta Kakę Makę, arba kiek kalbų Kakė Makė šiandien dienai kalba? Iš tiesų, Kakė Makė šiandien jau yra 14 valstybių. Tai yra gana didelis pasiekimas Lietuvos rinkai, ar ne, ir turint omeny, kad Lietuva yra pakankamai maža šalis ir apskritai parduodant leidinių teisės, na, kitos šalis nėra interesuotos leidinių teisės pirkti, tai yra gana didelė šalis, kurios pačios kuria savo turinį. Tai, kad mes pardavėm 14 šalių knygelis teises, mums irgi rodė tokią paskatą judėti pirmin, kad mūsų sukurtas personažas yra įdomus pasauliui ir ne, kad nesame šitokie maži ir neįdomus ir kad tikrai turim ką įdomus pasiūlyti ir pasauliniai rinkai. Tai 14 šalių, tai čia dabar tų šalių kalibras, kas tai yra? Taip, tai yra ir visos Pabaltijo šalys, Latvija, ar ne, Estija, yra Lenkija, kaimininės šalys, taip pat yra tokios įdomios šalys kaip Kinija, ar ne, jau čia yra visai kita rinka, taip,
yra Pietų Korėja, Italija, Rumunija, Japonija, visiškai neseniai įsigijo teisės, tai dar rinkoje tos knygos nėra, bet netolimoje ateityje jau tai turi būti. Tai visur ten šis prekės ženklas, ta nenuorama mergaitė, visur yra Kakė Makė, ar Kakė Makė turi kažkokį kitą vardą, kuris suprantamas tom rinkoms, tų rinkų skaitytojai? Iš tiesų, kaip jau minėjau, pačioje pradžioje Kakė Makė gyveno tik leidiniuose. Ir mes būdama leidikla, ar ne, tai jos Kakės Makės pardavinėjom gal ne kaip prekės ženklo teises, bet kaip knygelių teises, ar ne, ir dar kai neturėjom to suvokimo, kad Kakė Makė yra prekės ženklas, tai jos knygelių teises pardavėjom gana įprastu būdu, parduodi šaliai teisę versti, ar ne, jinai verčiasi tada ir personažo pavadinimą, kuris tinkamas jos rinkai, tai taip Kakės Makės vardas iš tiesų transformavusi į gana nemažai variantų, ir į Kikamiką, ir į Kukamuką, ir į Kakė Makė esti, taip ir liko Kakė Makė, o pavyzdžiui, Rusijoje jinai yra tose bose. Tiesiog pagal skambesį išsivertė savaip. Ir taip šiandienai mes turime iššūkį, kai kalbame apie tą norą jau užkariauti rinką, tą plačiąją prasme, ne tik tais parduodami knygelių teises, bet plėsti ir patį prekį ženklą, tai turime iš tiesų iššūkį suvaldyti tą vardų variaciją, ar ne, ir bandom kažkaip tai atrasti tą Tai iš ties ta pati Kakė Makė kitos šalies, sakykime, skaitovui arba mažajam skaitovui ir jų tėveliui, tai visai yra ne Kakė Makė, o kažkokia kita mergaitė. Tiesiog istorija yra ta pati. Jinai ta pati mergaitė, tik tai tiesiog vadinama kitų vardų jo. Identifikacinio elemento neturi. Taip. Aha, aišku. Taip, o dar jeigu suprasti, minėjai, kad viskas prasidėjo nuo knygelės, o ką reiškia tiražas knygos Lietuvoje, vaikiškos knygos tiražas? Taip, čia yra kiek tūkstančių knygų, sakykime, vienas vidutinis tiražas? Taip, labai paprastai. Vidutinis vaikiškos knygos tiražas yra maždaug 2000 per metus. Vienos. Jo, vienos. Tai čia yra daug, ar čia yra mažai? Čia skaitosi jau labai, jau gerai. Jeigu parduodam, per metus parduodam 2000 vienetų ar net tiražo, tai jau labai gerai. Tai iš tiesų, kai prasidėjo Kakės Makės paveikslėlių knygos ir Kakė Makė išpopuliarėjo, tai vat, jeigu galime palyginti tą sėkmės istoriją, ar ne, tai Kakės Makės leidinio mes parduodam 15 tūkstančių per 3 mėnesius. Oho. Taip, tai mums buvo, vau, kažkas neįsivaizduojamo. O tai jūs kažkokią bendrą apskaitą turit, vėlgi, tos Kakės Makės, koks yra bendras tiražas? Bendras tiražas šiandien yra 1 milijonas egzempliorių su visom knygom Lietuvoje. Lietuvoje? Lietuvoje. Tai neskaičiu, visiškai... O jeigu dar nebandėt suskaičiuoti, jeigu dar dadėjus užsienį, tai čia turbūt... Jo, ten iš tiesų užsienyje nėra tiražai tokie dideli kaip Lietuvoje. Ir greičiausiai čia veikia vis tik ar ne tas atvejs, kai... Užsienio rinkoje vis tik norint globaliai ją užimti, ar ne, knygelis nepakanka. Ten pasiūla leidinių yra be proto didelė. Ir jeigu žiūrint į visus pasaulinius personažus, tai visi jie atėjo per animaciją. Ir šią dieną mes turime iššūkį ir šitoj vietoj. Ir ne, jeigu mes sakom, kad Lietuvos rinka tikrai jinai yra ribinė, jinai turi savo ribas ir jau po truputį mes pradedam jausti, kad jos galbūt ir artėja, nes žiūrim ir į tą iki mokyklinio amžiaus vaikų skaičių, ar ne, žiūrint, tu jauti, kad nu, negali visada ta tiesiai šauti į viršų ir iš tiesų ieškom galimybių šitą prekį ženklų istoriją pakartoti ir kitose rinkose tą sėkmės. Tvarko, tai mes dabar ko gero apie tai ir pakalbėkim. Buvo knygelė, buvo sukurtas tikrai įdomus personažas ir kaip minėjai, prieš 5 metus gimė suvokimas, kad tą personažą reikia paversti į prekį ženklą. Kaip gimė tas suvokimas? Kodėl jis gimė pas jūs? Tiesiog mes kažkaip Iš tikrųjų, tas valdymas labai buvo nuojauta pagrįstas, ar ne, pačioj pradžioj mes neturėjom praktikos apskritai, kas yra prekės ženklas. Jūs leidėjai, aš mes taip suprantu, leidėjai, mes esam leidėjai, taip mes žinom, kas yra knyga, kaip ją viešinti, kaip ją planti, kas yra prekės ženklas, koks yra jo valdymas, kaip vystyti, ar ne, tą prekės ženklą, tai viso to mes turėjom mokintis ir pradžioj tikrai tas mokymasis buvo labai intuityvus, mes pradėjom jausti iš vartotojų, kad jie... Iš mūsų vaikų, ar ne, kurie Kakė Makė skaito, kad jie nori ją matyti ne tik knygoje, jie nori ją regėti savo aplinkoje, prie pusryčių stalo valydami dantis, ar atsikėlė, jie nori turėti tą personažą šalia. Šiaip vaikai yra linkę save tapatinti su personažu ir mes pamatėm, kad vaikai tapatinasi. Ir tiesiog jautim tą pulsą, ar ne, jie priėmė Kakę Makę kaip gyvą kažkur gyvenančią mergaitę ir norėjo su ja būti ir su ja draugauti. Tai vat. O jūs turit kokią nors analogišką praktiką kitų leidyklų, kad būtent pati leidykla turėdama knygą, turėdama personažą, jį paverčia prekės ženklų ir tą prekės ženklą bando įsukinėti. Tai yra kur papildoma vertė,
tiek pritraukdama produktus, paslaugas ir įsukinėdama ir didinama to pačio prekinio ženklo žinomumą. Nu, Lietuvoje tikrai nėra analogiškų pavyzdžių, mes neturėjom jokio pavyzdžio. Buvo tokie buvom visiškai pirmieji. Pionieriai, visiškai unikalus atvejis. Tikrai net ir dabar dar stebimės iš tiesų ir jeigu galime šiek tiek praplėsiu, vat visai neseniai atlikom ir Kakės Makės kaip personažo tyrimą tarp kitų personažų, ar ne pasaulinių, tokių kaip Minions ir ne Frozen ta pati ir tiesiog klausim vaikų, tai ką jūs mėgstate labiausiai, žinokit, pirmoji vietoje buvo Kakė Makė Lietuvoje, mums čia buvo labai didelis, žinoma, to tikėjomės labčia širdy, bet kai gavom rezultatus, tai ta diena tikrai buvo tokia šventė, kažkaip ir džiaugiamės, kad mūsų lietuviškas personažas vis tik be konkurencijos laimi. Na, žinomumą jūs sukūrėte labai didelį ir ko gero čia galim pereiti apie tai, ką jau pati užsiminėjai, kad išties šis prekės ženklas įgavo ir formą, ne tik kaip personažo, kurį gali sutikti knygelėse, bet jūs nusprendėte tą padaryti verslo strategijos plėtrą, pasirinkti dar vieną kryptį, tai yra pradėti šį prekės ženklą naudoti ant skirtingų produktų. Taip. Tai čia, koks buvo pagrindinis jums iššūkis ir kokį tikslą turėjot, darydami šį žingsnį? Taip, iššūkių iš tiesų buvo tikrai tokių nemažų, tai visų pirma pasitikėjimas, ar ne, ieškant partnerystės, nes tarkim, tu supranti, kad kaip prekės ženklą paleidi gyvuoti už savo ribų, ar ne, tu visada eini į tokią tam tikrą riziką, ar ne, ar nepakenks, ar tarkim, mes paženklintami produktą, ar ne, jau daug kas perina ir gamintojo atsakomybė, ne, kaip jisai tą ženklą mūsų prižiūrės, tai galbūt čia buvo labai didelis iššūkis, be abejo, ir ta pati produktų atranka buvo mums didelis iššūkis, nes kaip ir galbūt nebuvo tokio aiškaus suvokimo, tai kur čia ta Kakė Makė turėtų būti, o kur neturėtų, ar ne, ir kažkaip vėl stengiamės tą nuojautą savo kažkaip vedini eiti, tačiau vat ir dabar sulaukiam, tarkim, Kakė Makė niekada nežadėjau, kad jinai ženklins sveikų produktų, ar ne, ar ten jinai, kad jinai kažką komunikuoja ženklindama produktus, tačiau pamatėm, kad tėvų lūkestis tikrai buvo didžiulis. Ir jie skaitė tas etiketes ir žodžiu, ir vis tik tų priekaištų buvo, ar ne? Tai... Bet kokį pagrindinį tikslą turėjot, nueidami į produktus? Būti su vaiku jo kasdienybėje. Tai jūs norėjote būti... išsibandyti. Jūs taip. Norėjote būti arčiau savo vartotojo? Arčiau savo vartotojo, taip. Norėjome būti arčiau. Plius matėme taip pat ir tų užsienietiškų personažų pavyzdžius, ar ne, šiek tiek sekim, kaip užsienio rinkoje vystosi tie personažai. Mes taip pat matėm ir Marvelio personažus ant skirtingų, ar ne, pakuočių, ir tas pačius Disney'os personažus. Tai tiesiog šiek tiek tos patirties ėmėmis iš užsienio rinkų. Taip. Mėly žinių radio klausytojai, tiems, kas tik dabar įsijungia žinių radiją, priminsiu, kad šiuo metu eteryje yra rinkodaros guru ir aš Giedrius Juozapavičius, kuris vedu šią laidą. Mano viešnė šiandien studijoje yra Giedrė Kraukšlytė ir mes kalbamės apie Kakę Makę. Gerai, Giedrė, tai dar grįžkim prie to prekinių ženklų portfelio, tų produktų portfelio, kurį jūs suformavot. Tai vis dėlto, koks čia buvo tikslas ir kokį šiandieną rezultatą turit? Pajamos įmonė yra didesnės iš tų produktų ir iš ten gaunamų pajamų. Ta prasme, iš tos apyvartos, ar jūs ten gaunate, jūs turbūt frančizėje esate davę prekinio ženklo licenziją, ar iš pačio prekinio ženklo kaip knygelių pardavimo, nuo ko prasidėjo pati Kakė Makė. Taip labai grubiai, kad suprasti, kur ta pirago dalis yra didesnė. Vis tik tai yra knygos, ar ne, mūsų kol kas, vis tik tas branduolys prekės ženklų mes vadiname knygom, nes licencija tai yra iš tikrųjų Lietuvos rinka pakankamai maža, ar ne, kad iš licencijų galėtum, nežinau, kažkokius ten daryti apyvartas ar ne didžiasis. Bet licencijas jūs duodate tik Lietuvos teritorijoje ar ir kitose šalyse jūsų produktas? Mes partneriams suteikiam galimybę plėsti ar ne eksportuoti mūsų produktus, tačiau vis tiek Kakė Makė analogų dar tokio populiarumo, kiek yra Lietuvoje, dar nėra pasiekusi kitose rinkose. Tai kol kas tikrai šita rinka. Tai pabandykim dar vis dėlto atsakyti tą klausimą, liktai irgi šiek tiek užsiminiai, tai vis dėlto kas yra ta, kokie tie produktai yra Kakės Makės, kaip gimė žinojimas, kad čia yra tas mums tinkamas produktas, o šitas produktas nėra tinkamas mūsų vartotojai. Tai visų pirma, tai mes išsikėlėm tam tikrus kriterijus, ar ne, irgi analizavome
Tai visų pirma, Kakis Makis produktas, kaip mes sakom, turi atitikti abiejų auditorijų lūkesčius, nes yra vaikai, ar ne, kurie Kakę Makę myli, ir yra tėvai, kurie Kakę Makę, ar ne, arba priima į savo šeimą, arba nepriima. Tai vis tik Kakė Makė turėtų atitikti jų abiejų lūkesčius, kaip tarkim, na, nepaslaptis ir neturėjom ir tas pačias dešreles, ir jeigu jie tiesiog suvokėm, kad toks produktas tampa labiau galbūt tuo manipuliacijos įrankiu, ar ne, kad suvalgyk dešrelę, ar ne, nes čia Kakės Makės dešrelį, bet nu vaikui ta dešrelė, tai nėra jo produktas, į kurio lentyną jis eina, jį renkasi, ar ne. Kita vertus, lentynose labai aiškiai matosi, kur yra vaikų kategorijos, kur yra fiesta, kur yra šventė, Kakė Makė yra emocija iš tiesų. Ir vaikas ją perka iš emocinių paskatų, ar ne, jis nori su ją būti. Na, perka tėveliai turbūt vaikas, tik taip pirštų gali parodyti. Gali, bet tėveliai lygiai taip pat žino, kokia, kad saldainis galbūt pradžiugins vaiką, ar ne, o dešreliai galbūt nelabai. Tai tiesiog emocinis. Taip, Kakė Makė yra, Kakės Makės ženklas yra konstruojamas turbūt galbūt iš dviejų pusių, tai yra vertybės, ar ne, ir yra ta emocija. Jis yra gyva, jinai yra vaikas, jinai yra linksma, išdykusi. Tai jūs esat išsidėlioję vertybinį bagažą, kas taip, yra svarbu jūsų prekės taip ženklui, o tada emociją pridedat, kad tai būtų dar ir kasdienė šventė. Taip, taip, iš tiesų turinys yra be galo svarbus ir šiai dienai matom, kad turim knygeles, ar ne, turim video turinį ir turim produktus. Tai labai svarbu yra prekės ženklui palaikyti tą balansą, nes jeigu tu per daug nueisi į produktus ir nukentės turinys, mes prarandam tiesiog prekės ženklas gali tapti labai neaktualus, ar ne, jis labai išsigrindina, žodžiu, ir to turinio nebelieka. Tai labai svarbu tą turinio dalį palaikyti ir ką šiai dienai darom net ir su produktais. Mes stengiamės tas turinio dedamasis susieti kažkaip ir su tais produktais. Tarkim, ta pati dantų pasta, ar ne, kodėl tai buvo populiarus produktas, nes jos sąsajos su turiniu yra neabejotinos, Kakė Makė ir dantukų fėjos puota, ar ne, ir čia staiga pasta. Ir tai labai pasijautė net ir dantų pastos pardavimam, beje, pasirodžius tai knygeliai. Tai iš principo jūs šitoj vietoj daro tą edukacinį švietimą, nes taip, turbūt kiekvienam tėveliui yra, na, iššūkis ir daug reikalų, kaip reikia pripratinti vaikus valytis dantukus, kad taip, to reikia nepamiršti, kokia iš tų yra nauda. Aš dar atsimenu iš savo vaikystės, kaip būdavo irgi tada tais knygutės, kuriuose rodydavo, kaip dantukai susirga, kaip ateina duonis. Tai čia Kakė Makė iš principo tą edukacinę misiją jinai kaip ir atlieka. Taip, tai yra viena iš jos savybių. Taip. O kaip atsitiko, kad vis dėlto tą dalį portfelio, na, jūs atsisakėt, aš taip suprantu, tų produktų, kurie nusprendėt, kad to emocinio turinio neneša, kur yra daugiau kaip manipuliaciniai produktai, tai jūs dabar darote tiesiog tų produktų valymą, tą asortimentą mažinat, skaidrinat, ar taip, čia yra nuolatinis procesas? Tai yra nuolatinis procesas, taip, iš tiesų, tai taip grįninom asortimentą, tai tiesiog natūraliai irgi atėjo, nes bendradarbiavimo ir susitarimai su partneriais baigėsi, tada tu peržiūri, ar ne, susėdi kartu su partneriu ir peržiūri, ar mūsų vis dar vizijos sutampa, ar turim kažkokių bendrų sąlyčio taškų, ir gražiai, arba ta partnerystė tęsiasi, arba jinai pasibaigė. Tai užsiminėjai apie turinį. Kitas klausimas būtų su tuo, ką visai nesenai Alma Litera pranešė, kad iš tiesų turi tam didelių ambicijų ir planų kurti animaciją, kurti animacinį filmuką, kuriame irgi būtų Kakės Makės personažas, ir tokiu būdu patekti į daug didesnės auditorijas. Buvo kalba apie Jungtinės Amerikos valstijas, kiek žinau, galbūt yra ir apie Europos kažkokias šalis galvojama. Tai kaip iki to atėjote ir kokie čia yra planai arba kokie žingsniai, ką jūs darote šiuo metu? Tai kaip atėjome, tai irgi, vat, kaip jau ir sakiau, atėjo tas suvokimas, kad vis tik Lietuvos rinka turi ribas, ar ne? O mes turim praktiką. Su Kakė Makė iš tiesų turėjom tokias pamokas, ar ne, ir norisi kažkaip tą sėkmės istoriją pakartoti ir kad kažkaip tas ratas nepasibaigtų. Kažkaip tikimės tą Kakės Makės sėkmę, tikim, kad jį įdomi pasaulyje. Tik dabar labai svarbu surasti tą kelią. Ne? Tai tie keliai yra mums vis dar nežinomi. Taktika yra bandymų kelias. Šiai dienai taip, remdamiesi patirtimi, kad vis tik pasauliniai personažai išgarsėjo būtent iš animacijos žanro, bandom daryti šitą kryptį. Tai taip, taip, pasirinkom būtent Amerikos rinką ir, nu, kas šiai dieną yra padaryta, tai esame Amerikos rinkoje jau paleidę keletą Kakės Makės animuotų dainų ir tiesiog žiūrim įsitraukimą, žiūrim, kaip rinka reaguoja, žiūrim, kiek video jie žiūri, žiūrim komentarus, kas jiem įdomu, tiesiog sekam tos kokybinius rodiklius, bandom apčiuopti, va,
kas tenais veikia, kokie dalykai. Tai ten tokie kaip taip. Testą darot, mm-hmm. testinį variantą. Bet šiaip, žinokit, tų kelių net ir tai pačiai Amerikos rinkai yra pakankamai, yra du keliai, mes taip įsivaizduojam, kad darim tam tikras apklausas prodiuserių, kas šiuo metu veikia animacijoje, ir ne, kuo domisi šiuo metu vaikai. Tačiau galų galėtų suvokti, kad tai, kas šiuo metu veikia, rinka yra perpildyta visko, tai, kas šiuo metu veikia. Kitas kelias yra tas unikalumas, ar ne, ką turėjo Maša ir Lokys, tarkim, jie yra visiškai unikalūs, jie prie nieko nesitaikė realiai, ar ne, ir vat galvojom, galbūt čia yra Kakės Makės sėkmė, kad jinai būtent su savo istorija turėtų tenais ateiti, ar ne, su pirmąja savo knygos, gal knygos istorija, kuri yra animuota, ar ne, tai Kakė Makė ir Netvarkos Nykštukas. Tai vis tik pasirinkom vat tą pastarąjį kelią, kad galbūt savo unikalumu, ar ne, perkelimu būtent siužeto iš knygelės į animaciją su pirmąja serija bandysime tokį bandyti. Tai reiškia, kad kažkada, po kažkokio tai laiko, turėtų gimti kažkoks serialas filmukų, kur šitie personažai bus animuoti. Taip. Taip, tokie planai. Ir Jungtinės Amerikos valstijos irgi Kakė Makė, ar turit kitą vardą? Turim kitą vardą. Jisai buvo taip pat parinktas atsižvelgiant į tos rinkos vaikų tam tikrus komentarus, atsižvelgiant į paties Kakės Makės vardos tokį semantiką ir konstravimą, ar ne Kakė Makė, tai užsienio rinkoje jinai yra Nelly Jelly. Nelly tai yra Kornelijos vardo trumpinys, kaip žinom, Kornelija yra tikras Kakės Makės vardas, o Jelly tai yra tie guminukai, saldainiukai, kurie yra šiaip taip. Labai populiarūs, tarp kitko Amerikoje, bet man tai visada yra ta aliuzija jos langučius kelnių, ar ne, kur irgi įvairias spalvė, jie tokie skanučiai. Jie asociacijai, vienu žodžiu, irgi suradote, kad jos susikabintų. Tai mes visur iš tikrųjų ieškom, kad tas turinys nebūtų plikas, kad jis reikštų kažką ir kad ta emocija jinai turi išlikti. Manom, iš principo, jeigu aš teisingai suprantu, tai eina šneka, kad jūs ir toliau vystysit tą turinio kūrimą. Tai yra tai, kas leidžia po to gamintojui, ar tai būtų produktų gamintojas, ar būtų paslaugų, pramogų teikėjas, nes berods bus ir Kakės Makės pramogų žaidimų erdvės. Taip, rugpjūčio mėnesį atsidarys. Visa Lietuva žino pasirodymus, ten, kurie buvo gimtadienio šventimo taip. Šventė, koncertai, taip, ten spektakliai. Tai jūs iš principo kuriat turinį, kas leistų verslui, tai yra produktų ar paslaugos gamintojui, pasinaudojant šituo prekio ženklu, po to uždirbti? Nu, iš esmės, arba atrasti savo dalį rinkoje, ar ne? Tiesiog prekio ženklas padeda, manau, nes investuoti į turinį turbūt ne kiekvienas gamintojas tiek savo gali leisti, ar ne? Tai... Pabaigai tiesiog, kokie būtų patarimai tiems, kas nori eiti jūsų keliu? Taip pat kurti prekio ženklą, kuris būtų tiek vietos rinkoje, tiek su perspektyva orientuotas į užsienį? Mhm. Na, aš tai galvoju vis tiek, kad reikia nepabijoti būti unikaliems ir ieškoti savo kelio. Taip, mes galim visada remtis pavyzdžiais ir bandyti pataikyti, konstruoti, bet žinokit, yra milijonai tokių, kurie daro tą patį. Tai aš manau, kad tas autentiškumas šitoj vietoj ir drąsa greičiausiai. Vis tik nebijoti, kad nėra patirties, ar ne, daryti, eiti. Ir mes jau sakėm, aš atsimenu mūsų vadovų frazę, žinokit, kai tik Kakė Makė pradėjo tos pirmosius žingsnius žengti, jau kaip prekės ženklas, jie sakė, nu, eisim krūvinais kelias, bet turim pabandyti. Tai tiesiog tas labai mus išlaisvino ir aš galvoju, tai buvo irgi mūsų sėkmės kaip ir vienas galbūt komponentų, tai ta drąsa tiesiog bandyti, nes kol nepabandai, tai ir nežinai. Deja, bet laikas šiandien mums baigėsi. Čia taip linksmai studijai kalbėjom apie vaikišką prekį ženklą Kakė Makė. Ir, mėly klausytojai, jūs klausėtės antradieninės laidos Rinkodaros Guru, kurią vedžiau aš, Giedrius Juozapavičius, o mano viešne šio pokalbio svečias buvo Alma Litera prekė ženklo Kakė Makė vadovė Giedrė Kraušlytė. Ačiū, Giedrė, iki susitikimų po savaitės. Rinkodaros guru. Laida rengiama kartu su rinkodaros agentūra We Are Marketing.